Taigi, Pauliau, naujas Eurolygos sezonas jau visai neuž kalnų. Ar pats kaip krepšininkas lauki naujo iššūkio su Kauno Žalgiriu? Be abejo, laukiu, nors dabar į priešakį olimpiadą ir tikrai ruošiamės surinktinį olimpiadą, bet žinau, kad bus naujas sezonas, naujas formatas, nauja komanda, tikrai bus, manau, kad įdomu ir tikrai bus daug naujų iššūkių. Tos dvi rungtynės per savaitę su įvairiais Europos grandais, kaip tave nutikė? Labai gerai, kaip pasižiūri, viskas atrodo gerai, be abejo, bus daug kelionių, daug valandų lėktuvuose oro uostuose, bet, nu, taip jau suplanavo, taip jau yra. Bet, manau, žiūrovom tai tik į naudą, nes, nu, pamatys tikrai aukščiausio lygio krepšinį.